6638 metrai virš jūros lygio esantis Kailašo kalnas yra nepaprastai intriguojantis. Keista, jis nėra aukščiausias Tibeto plynaukštėje, tačiau alpinistų vis dar neįveiktas. Pasak senovinių legendų, jo viršūnę kadaise pasiekė tik gerbiamas budistų vienuolis Milarepa. Pastaruoju metu mokslinė ekspedicija siekė užkariauti viršūnę, tačiau Tibeto lamos patarimas privertė juos atsisakyti žygio. Tragiška, kad nepaisant to, keturi komandos nariai vis tiek sulaukė žūties per metus ar dviejus. Kopimas į Kailašo kalną laikomas tabu, nes manoma, kad tai gali supykdyti dievus. Sanskrito pavadinimas reiškiantis Šyvos dangus pabrėžė jo šventą statusą keturiose religijose. Nepaisant to, kad šis mistinis kalnas šimtmečiais traukė nuotykių ieškotojus, jis niekada nepasidavė žmonių užkariavimui ir išsaugojo savo paslaptingą aurą. Kailašo kalnas, laiptai į dangų, yra labiausiai intriguojanti kalnų grandinė visuose Himalajuose, todėl nusprendėme atskleisti keletą dalykų, kurių galbūt nežinojote apie šį kalną. Iš tiesų, Kailašo kalnas yra 22 tūkstančių pėdų aukštyje nuo Tibeto plynaukštės, kuri dažniausiai laikoma nepasiekiama. Hinduistams ir budistams Kailašo kalnas yra fizinis Meru kalno įsikūnijimas. Pateikiame 10 įdomiausių mažai žinomų faktų apie vieną iš švenčiausių ir paslaptingiausių pasaulio kalnų viršūnių – Kailašo kalną. Priešingai populiariems teiginiams, piramidės formos Meru kalnas yra kažkokių antžmogiškų dieviškų būtybių techninių žinių rezultatas. Pasak budistų ir hinduistų šventraščių, aplink Meru kalną yra senovinių vienuolynų ir olų, kuriuose gyvena šventieji išminčiai savo materialiaisiais ir subtiliaisiais kūnais. Šios urvus gali pamatyti tik keletas laimingųjų. Kasmet tūkstančiai piligrimų atvyksta į Tibetą piligriminės kelionės į šventąjį Kailašo kalną. Tik nedaugeliui pavyksta pasiekti regioną ir tik nedaugeliui pavyksta apeiti šventąją viršūnę. Kai kurie drąsūs alpinistai bandė įkopti į viršūnę, tačiau jiem nepasisekė. Hinduistam žygis iki pat Kailašo kalno viršūnės laikomas draudžiamu veiksmu, nes baiminamasi pažeisti kalno šventumą ir sutrikdyti jame esančią dieviškąją energiją. Pasak tibetiečių pasakojimų, vienuolis Milarepa kartą išdrįso pasiekti Meru kalno viršūnę. Grįžęs jis perspėjo visus, kad netrukdytų aukštai viršūnėje besiilsinčiam dievui. Kailašo kalno papėdėje yra du nuostabūs ežerai – Mansarovaras ir Rakšastalis. Mansarovaras, esantis 14950 pėdų aukštyje, laikomas aukščiausiai esančių gėlo vandens telkinių pasaulyje. Mansarovaras turi gilę dvasinę reikšmę, o jo priešingybė, Rakšastalis, atsirado dėl to, kad demonų karalius Ravana, norėdamas įtikti viešpačiui Šyvai, atliko griežtus asketizmo veiksmus. Dėl glaudaus ryšio su demoniška būtybe Rakšastalis turi sūrų vandenį, jame nėra vandens augalų ir jūros augalų. Tikima, kad Kailašo kalnas yra Axis Mundi, dar vadinama kosminė ašimi, pasaulio ramščiu, pasaulio centru, pasaulio medžiu. Tai taškas, kuriame dangus susitinka su žeme. Šio fakto pagrįstumą patvirtina Google žemėlapiai. Pagal savo prigimtį šventojo Mansarovaro ežero vanduo išlieka ramus nepriklausomai nuo to, ar pučia vėjas ar ne. Be to, jo kaimininis ežeras Rakšastalis būna daugiau ar mažiau audringas. Nenustebkite, jei grįžę iš kelionės po Meru kalną pastebėsite, kad jūsų nagai ar plaukai paaugo keliais milimetrais. Turistai ir piligrimai pastebėjo, kad šios senovinės viršukalnės oras pagreitina senėjimo procesus. Kartą Sibiro alpinistų grupė pasiekė tam tikrą tašką ir iškart paseno keliais dešimtmečiais. Šokiruoja tai, kad po metų visi įsibroviliai mirė nuo senatvės. Toliau, sekantis straipsnis. Šventasis Kailašo kalnas Tibete – mistinės legendos. Kailašo kalnas yra Kinijoje ir yra Tibeto slėnio vakaruose. Remiantis oficialia geologų versija, jis iš vandenyno gelmių iškilo prieš 20 tūkstančių metų, pačiam slėniui apie 5 milijonai metų. Mokslininkams lieka paslaptis, kodėl kalnas yra piramidės formos, o jo kraštai aiškiai nukreipti pasaulio kryptimis – pietus, vakarus, rytus ir šiaurę.
Egzistuoja teorija, kad Kailašas yra ne natūralios kilmės, o dirbtinė struktūra. Šią versiją patvirtina ne tik lygumos ir kalno amžiaus skirtumo paradoksas, bet ir tiksli kalvų orientacija į šiaurę pagal analogiją su Egipto ir Meksikos piramidėmis. Pasivaikščiojimas aplink šventąjį kalną – Kora. Tibeto Kailašo kalnas yra bene paslaptingiausia ir mistiškiausia vieta Žemėje. Visose pasaulio religijose jis laikomas šventu. Daugelis piligrimų iš viso pasaulio svajoja apeiti kalną – Kora ritualas. Vaikščiojimas aplink šventąjį kalną yra paprotys, turintis didelę dvasinę galią. Tibetiečiai teigia, kad tie, kurie atlieka Kora nuo širdžiai tikėdami viešpačių, gauna ypatingą dieviškąją galią. Kailašą galite apvažiuoti dideliu išoriniu apskritimu arba vidiniu mažuoju ratu. Tačiau mažąjį ratą gali apeiti tik tie, kurie didžiuoju ratu įveikė Kora 13 kartų. Egzistuoja įsitikinimas, kad iš karto nuėjus mažu aplinkeliu, kelią užblokuos dievišką nematomą energiją. Didelis apvažiavimas trunka vidutiniškai 2 dienas. Viso maršruto metu piligrimus pasitinka didingi akmenys, kurių kiekvienas turi savo specifinį dievišką įsrautą. Anot senosios legendos, kažkada čia nusileido didingos dieviškos būtybės ir virto dideliais rieduliais, o dabar turi ypatingą dievišką galią. Pirmoji sakralinės Koros dalis suteikia pakilumo ir lengvumo. Antrą dieną laukia sunkus kelias – mirties perėja. Sklando gandai, kad šiuo lūžio tašku žmogus gali patekti į transą ir pajusti, kad jo kūnas pakilo į šventojo Kailašo kalno viršūnę. Tikintieji teigia, kad toks apėjimas apvalo žmogaus sielą, vieną patvirtinimo pavyzdį pasakoja vietos gyventojai. Per 12 valandų apėjimą piligrimai paseno 14 dienų. Jiem užaugo nagai, ūsai, plaukai ir barzdos. Nė vienas mokslininkas pasaulyje negali paaiškinti, kuo remiantis čia atsiranda tokios anomalijos. Numeris 66666. Kailašo kalnas Tibete yra susijęs su mistiniu skaičiu. 6666 metrai kalno aukštis. 6666 km atstumas iki Stounhendžo. 6666 km atstumas iki šiaurės ašigalio. Ir taip pat 6666 km padauginus iš 2 atstumas iki pietų ašigalio. Beje, Kailašas, Velykų sala, Inkų ir Egipto piramidės išsidėstė toje pačioje geografinėje linijoje. Neįmanoma užkariauti kalno viršūnės. Šis kalnas neleidžia nė vienam mirtingajam pasiekti savo viršūnę. Daugelis bandė kopti, bet nė vienam nepavyko. Vos alpinistai susirenka papėdėje ir ruošiasi kopti, prasideda nepaaiškinamas dalykas. Visi ekspedicijos dalyviai tvirtina, kad jaučia, jog reikia iš čia išvykti, tarsi į viršų neįsileidžia nematomas barjeras. Yra nuomonė, kad šventovė įtakoja žmonių troškimus, pasąmonėje keičia alpinistų planus, atsuka juos atgal. Budistai teigia, kad mirtingieji negali pakilti į viršų prie dievų ištakų, o kas sulaužys taisyklę mirs. Ir iš tikrųjų, visi, kurie tai bandė, mirė arba nepasiekė piko, grįžo, bet žmonių psichika buvo sutrikusi. Kailašo veidrodžiai. Kalnas turi savo didelius veidrodžius, jie dar vadinami laiko portalu. Visi jie turi įgaubtą formą, tačiau yra skirtingo dydžio. Mokslininkai teigia, kad lygus atspindintis paviršius sugeria piramidės energiją ir atspindi ją į erdvę. Taip veidrodinės plokštumos sukuria savotišką laiko mašiną. Yra konkretus veidrodžių veikimo pavyzdys. Apeidami aplink kalną žmonės nuklydo nuo piligrimams leidžiamo tako. Kurį laiką buvo pasiklydę, bet išėjo ir saugiai grįžo namo. Tačiau po kelių dienų jie greitai pradėjo senti. Ir tiesiog per metus visi ten buvę mirė. Mirties priežastis niekada nebuvo nustatyta. Gyvas ežeras, miręs ežeras.
Ežerai yra greta Kailašo ir yra atskirti nedideliu kalnų masyvu. Manasarovaras yra gyvas vanduo. Jis geriamas kaip šventas. Nepaisant oro sąlygų, vanduo čia yra krištolo skaidrumo ir jūs galite jį saugiai gerti. Tačiau nuostabiausia, kad net pučiant stipriam vėjui ežero paviršiuje tvyro visiška ramybė. Rakšas Tal – negyvas vanduo. Vanduo čia labai sūrus. Vietiniai gyventojai sako, kad jo neliesti. Ežeras audringas net visiškai ramiu oru. Paslaptingas ženklas. Pietuose kalne yra dvi kalvos, kurias skiria gilus plyšys. Artėjant sutemai, jų šešėlį žymi nedidelę ryškę svastiką. Apibendrinant. Vietovė prie Kailašo kalno yra nenatūrali magnetinė sritis. Tai matoma net ant specialių mechaninių jutiklių ir turi įtakos medžiagų apykaitos procesų pagreitėjimui organizme. Šventoji žemė gali sunaikinti ar išgydyti sielą ir kūną, duoti teisingą atsakymą į klausimą ar kelti naują, duoti supratimą apie visatą ar išvesti iš proto. Kailašas daro įtaką visiems piligrimams, nesvarbu, ar jie tiki kalno gale ar ne, tai buvo ne kartą įrodyta. Kailašas – apie 6700 metrų aukščio kalnas, iš kurio kyla keturios pagrindinės Tibeto, Indijos ir Nepalo upės – Indas, Sutlej, Brahmapurta ir Karnali. Kailašo kalnas vis dar laikomas neužkariautų. Šventąjį Kailašo kalną būtų galima pavadinti Vidurinės Azijos Olimpu. Pagal induistų tradiciją Kailaše gyvena vienas iš dievų, kurie kartu su Brahma ir Višnu yra aukščiausios triados dalis. Tai didysis Šyva, kuris palaiko tvarką visatoje savo tandavos šokiu. Be Šyvos ar Budos buveinės Kailašo kalno viršūnėje yra įėjimas į paslaptingą Šambalo šalį. Jei apeisite kalną tam tikru maršrutu, galite gauti visų nuodėmių atleidimą. Jei 13 kartų nepateksite į pragarą per 500 ateinančių vėlesnių atgimimų, gausite teisę apeiti Kailašą kitų maršrutų. Tai padarę 108 kartus ištrūksite iš atgimimų rato ir pasieksite Budos nušvitimą. Mažas, bet labai svarbus niuansas. Jei visą tai darysite tam, kad patenkintumėte savo ambicijas, iš to nebus jokios naudos ir Kailašas jum atkeršys. Pagrindinė Tibeto piramidė – Kailašo kalnas – turi sluoksniuotą struktūrą, kuri skiriasi nuo įprastų ją supančių kalnų. Tibeto tekstuose rašoma, kad Šambala yra dvasinė šalis ir yra Kailašo šiaurės vakaruose. Man sunku kalbėti šią temą moksliniu požiūriu. Tačiau galiu tvirtai pasakyti, kad Kailašo kompleksas yra tiesiogiai susijęs su gyvybe Žemėje. Kai sudarėme Dievų miesto žemėlapio schemą, susidedančią iš piramidžių ir akmeninių veidrodžių, buvome gerokai nustebinti. Diagrama pasirodė panaši į DNR molekulių erdvinę struktūrą. Profesorius Ernstas Muldaševas. Paslaptingasis dievų miestas. Tai buvo seniai. Sūnus turėjo nuostabę 5 elementų galią, kurių pagalba jie pastatė milžinišką miestą. Būtent jame, remiantis rytų religijomis, šiaurės ašigalis buvo prieš potvinį. Daugelyje rytų šalių Kailašo kalnas laikoma švenčiausia vieta Žemėje. Jis ir aplinkiniai Kailašo kalnai buvo pastatyti naudojant galingą 5 elementų oro, vandens, žemės, vėjo ir ugnies jėgą. Tibete ši jėga laikoma psichinė visatos energija. Tai kažkas neprieinama ir nepasiekiama žmogaus protui suprasti. O čia 5680 metrų aukštyje yra garsusis mirties slėnis, per kurį galima praeiti tik šventuoju keliu. Jei nuvažiuosite nuo kelio, pateksite į tantrinės jėgos veikimo zoną. O akmeniniai veidrodžiai taip pakeičia laiko tėkmę ten patekusiems žmonėms, kad per kelius metus jie pavirto senai žmonėmis. Kailašo kalno akmeniniai veidrodžiai. Šios unikalios akmens konstrukcijos turi lygų arba įgaubtą paviršių. Didžiausia mokslo paslaptis yra Kailaš akmens veidrodžių gebėjimas keisti laiką. Laikas tai energija, kuri gali susikaupti ir skleistis. Laikino Tibeto veidrodžių poveikio pavyzdys.
Mįslinga keturių alpinistų mirtis, kurie ekspedicijos metu paliko nurodytą šventą kelią, o grįžę per vienerius metus paseno ir mirė. Medikai negalėjo nustatyti jų mirties priežasties. Visi akmeniniai veidrodžiai yra skirtingų formų ir skirtingų dydžių. Vienas iš jų, kurio aukštis yra 800 metrų, vadinamas akmeniniais laimės rūmais. Manoma, kad tai pereimo į kitus paralelinius pasaulius vieta. Didžiausi veidrodžiai yra plokšti pagrindinės Kailašo piramidės vakarinių ir šiaurinių pusių šlaitai. Jie turi aiškiai įgaubtą formą. Kiekvieno iš jų aukštis 1800 metrų. Mokslininkai teigia, kad tokios didžiulės plokštumos turi savybę perduoti energiją, kuri kaupiasi pačiose piramidėse, sujungdama ją su kitų visatos energetinių jėgų srautais. Kailasa veidrodžiai ir Biblija. Jonas teologas prieš 2000 metų Patmo saloje gavo apreiškimą, kad įgaubti veidrodžiai gali ištemti arba suspausti laiką. Bet jeigu jis išgirdo ir davė mums, palyginkime, užšifruotą informaciją, o Moldaševas tik manė ir aprašė akmeninius Tibeto veidrodžius, tai akademikas Kozyrevas padarė veidrodį, kuris keičia laiko tėkmę. Laiką jis laikė ne abstrakčia sąvoka, o konkrečia energija, galinčia arba susikaupti, tada laikas susispaudžia arba skleistis, paskui laikas įsitempia. Įspūdingiausia yra tai, kad žmonės buvę Kozyrevo veidrodžiuose aiškiai jautė galvos svaigimą, baimę ir buvo perkelti į vaikystę. Taip yra todėl, kad jie tiesioginė prasme buvo panardinti į energiją vadinamą laiku. Ir šios energijos įtakoje pajutome pokyčių savyje ir savo pasaulio suvokime. Tuo pačiu metu Kozyrevo veidrodžiai neviršijo 2 ar 3 metrų aukščio. O akmeniniai Kailašo veidrodžiai anot Moldaševo yra beveik 2 km kalno dydžio. Žinoma, mes kalbame apie didžiausius akmeninius veidrodžius. Tam tikrų būdų išdėstyti vienas nuo kito atžvilgių jie sukuria norimą laiko mašinos efektą, galinti perkelti iniciatorių ne tik į skirtingus laiko periodus, bet ir į kitus pasaulius. Beje, Egipto piramidės kažkada buvo padengtos saulėje žėrinčiomis plytelėmis, taip pat tiesą sakant veidrodžiais. Reikia pasakyti, kad senovėje beveik visose piramidės formos konstrukcijose buvo daug veidrodžių. Mūsų tolimi protėviai daug žinojo, kaip elgtis su šia unikalia energija, kurią mes vadiname laiku. Beje, garsusis 20 amžiaus aiškiaregys ir pranašas Edgaras Keisas Bermudų trikampio teritorijoje vandenino dugne pamatė didžiulį veidrodį, kuris anot jo geba išlenkti laiką ir erdvę. Asmeniniame erdviniame veidrodyje. Keliaudamas per Tibetą, Moldaševas išgirdo tragišką istoriją apie vieną ekspediciją. 4 Rusijos alpinistai nepakluso Tibeto lamų patarimui ir užkopė į šventų laikomą kalną, šventąjį Kailašo kalną. Ir tada tiesiog neprasme per metus jie paseno ir mirė.